Sveiki visi. Taigi tęsime su savo Audi projektu ir šiandien kalbėsime apie detalių klijavimą. Modelių KLP pajaus konstravimo malonumą. Taigi, kalbant apie klijavimą, aš jau šiek tiek čia esu paklijavęs, kad parodyt tik tais pagrindus. Pakalbėsime apie metalo klijavimą ir apie pačių plastikinių detalių klijavimą. Čia aš jau esu suklijavęs kelias detalės ir čia man vienos trūksta. Parodysiu, kaip aš čia įklijuoju į vietą. Dabar turbūt pastebėjote, kad jau kai kurios detalės yra nudažytos. Aš jas nudažiau tiesiog teptuku, tiesiog tam, kad nemaišyti video, nes apie dažymą kalbėsiu atskirai, o dabar parodysiu tiesiog apie patį klijavimą. Labai svarbi dalis yra žiūrėti, ar detalės iš tikrųjų reikia klijuoti. Štai šį čia mes matome nupieštas ženklinimus, kurie sako, kad mums reikia neklijuoti detalės. Jinai paprasčiausiai čia įsideda. Tai ši detalė tiesiog įsideda ir jinai leidžia jai judėti, ką mes šiuo atveju turime kaip vairavimą. Na ir viskas. Turime iš esmės besivairuojančius ratus. Kadangi mes turime nusipirkę papildomų detalių, tai mums reikia žiūrėti ir į papildomas instrukcijas. Tai kaip šį čia mes matome, kad mums štai ši lūpa bus klijuojama karbonu, bet mes matome, kad jinai yra įklijuota į vietą ir tada klijuojama. Tai reiškia, kad mes ją galime įklijuoti ir apklijuoti tada lipduku. Būna atveju, kad tą reikia atlikti prieš tai. Pirmą klijuoti detalę arba suklijuoti kaip čia ir tada galima įdėti į modelį. Taigi ilgai netempus, dabar bandysime pagal instrukciją klijuoti štai šį posparnį į vietą. Instrukcija rašo, kad būtų patogiau šią detalę prasikišti anksčiau. Tai mes taip ir padarysime, kadangi praeitame video apie detalių apdirbimą mes jau pasimatavome, kad šis posparnis sueina gan gerai. Mes jį statome vietą, dar tai pasitikriname. Dabar klijavimui aš naudosiu Tamiya's Extra Fin klijus. Naudosiu šios klijus dėl to, kad čia detalė yra gan mažo kontakto turinti su kita detalė. Tai reiškia, kad man nereikia didelio šepetėlio patepti jos. Užteks labai mažai. Dabar kuo ypatingi šie klijai, tai kad jie turi tą kapiliarinį efektą. Taigi aš pasiimu savo klijų teptuką ir jį tiesiog baksteliu ten, kur reikia. Jeigu pastebėjote, jisai apgaubė aplinkui visas detalės, kurios yra suglausos kartu. Ir tiek klijuoti man sudėtinga, kadangi aš nelabai matau iš tikrųjų, ką aš darau. Bet principas klijavimo yra labai paprasta. Tarp dviejų detalių teptuku švelniai bakstelit, jisai pasiskirsta pats. Tas turbūt geriau matysis štai čia apačioje. Vėlgi teptukas su klijais, ne per daug. Ir mes tiesiog jį bakstelim. Jei pastebėjote, čia jis nuėjo pats klijus šitoje vietoje. Jisai pateko ten, kur jam reikėjo, kur yra tarpas tarp dviejų detalių. Taip pat padarom čia. Klijus taip pat pats pasiskirsto. Jeigu nepasiskirsto, mes jį pratepam teptuku. Šie klijai džiūna gan greitai. Reiktų stengtis šitą procedūrą atlikti gan tiksliai. Ir aišku, kai mes pratepam klijais, aš tas vietas vis laik stengiuosi suspausti kuo stipriau. Kadangi, kaip minėjau, šias vietas šis klijus lydo, tai jų susilydimas ir suspaudimas tiesiog padeda tom detalėm sukibti geriau. Su tais pačiais klijais bandysiu suklijuoti taip pat rėmą. Dabar, kodėl aš klijuoju rėmą, kas atrodo yra iš tikrųjų ne pagal eilę, žiūrint į instrukciją, tai aš kaip ir minėjau prieš tai, aš mėgstu susiklijuoti detalės, kurios bus tos pačios spalvos iš anksto, kad jas pasiruoš dažymui. Taigi čia taip ir darysime. Taigi turime rėmą, aš jį šiek tiek esu apsitrynęs. Detalės be abejo mes pasimatuojam, kur jos turi atsistoti. Jeigu žiūrim, kad viskas iš esmės yra tvarkoje, jeigu pas modelio detalės yra skylutės, aš mėgstu paprastai klijų įdėti į tas skylutes. Taip pat nusivalant šiek tiek teptuką ir lengvai bakstelint ten, kur klijuosi. Tada pasiimu aš kitą detalę, kuri turėtų būti tenais, ir jas
sudedu vieną su kita. Klijus perteklius paprastai pasiskleidžia į išorę, ir daugiausiai to bijoti nereikia, labiau reiktų žiūrėti, ar detalė sueina. Štai čia matom, kad pas mane yra tarpas, kurį aš mačiau, kad jis bus. Tai aš šią vietą prispausiu ranka ir pratepsiu teptuku vėlgi. Na ir dabar tiesiog kantrybės reikalas, gerai suspaust ir laikyti teisingai. Pasižiūrim, ar mes išlaikom kampą. Be abejo, tiems reikalams galim naudoti lipnią juostą, kas iš tikrųjų yra labai gan paprastas metodas detalėms prilaikyti ir galime jas šiek tiek sutvirtinti, tas detalės viena su kita. Tačiau čia yra labai mažai vietos, kad tas klijavimo metodas gali nebūti visiškai tikslingas. Na, bet kaip pavyzdys, aš užklijuoju vieną dalį, stengiuosi užtempt ir principė detalė laikosi nuo lipnios juostos ir kai klijai pilnai sudžius, ši dalė bus normaliai suklijuota. Klijuoti aš mėgstu paprastai palaipsniui, nesiklijuojant visų detalių, kurios instrukcijai rodomos, kad reikia suklijuoti iš karto. Taip darau dažniausiai dėl to, kad kai kurias detalės reikia pritempti prie vietos ir jeigu mes jas turime pritempti, tada klijuojama vieta dažniausiai tiesiog nesilaiko. Taigi aš paprastai priklijuoju vieną kraštą, tada jeigu kitas kraštas neturi įtakos tempimui, priklijuoju kitą kraštą. Ir sakykime, šiuo atveju ši detalė reikalaus kažkokio tempimo, taigi aš palauksiu, kol sudžius kraštai, tada detalę mėginsiu pritempti, kad man leistų kažkiek prijudėti prie tos detalės, kaip aš noriu, jau klijų sustingus, kad jo neišplėštų. Su detalių klijavimu laik patariu labai neskubėti, leisti klijų išdžiūt. Jisai, kad ir kimba ir lydo gan greitai, bet jo pilnas išdžiūvimas nėra toks jau ir greitas. Klijus vis dar pasilieka šiek tiek minkštas, bet tirpdant plastiką. Taigi per laiką, jeigu mes jo nesutvirtinam arba bandom jį įdėti kažkur kitur, jisai gali tiesiog pasileisti. Reikės klijuoti iš naujo. Metalo klijavimas yra iš tikrųjų gan paprastas dalykas. Pradžioj mes jį išsipjaunam su peiliuku. Mano metalai yra jau atkirsti nuo pačio lapo. Tai man užtenka persipjauti plėveles ir šios metalus išsilupti. Jeigu mūsų metalai būtų neatkirsti nuo metalo lapo, tai aš naudoju paprastai deimantinę dildę kraštams nuzulinti, kad jie būtų lygus. Nes su peiliu tai padaryti yra gan sudėtinga. Na, o juos išsilupus, aš dažnai naudoju vaškinį pieštuką. Tai toks paprastas daiktas, kuris man padeda tiesiog pasimti detalės nuo stalo ir užsidėti ten, kur jas reikia. Ir paprasčiausiai su ciano akrato klijais lengvai pasitipam ten, kur mums reikia, ir detalę uždedam. Tai darome labai atsargiai. Galime tepti tiek aplikatorium, tiek kokį nors dantų karpštuku pasipylę ciano akratą kažkur ant šono, popieriaus kokio nors, ir klijuojame detalę į vietą. Ciano akratas yra gan pavojingas daiktas dėl to, kad jisai sukietėja ir jis tampa kietas ir gali pažeisti plastiką. Ypatingai pavojingas yra prie skaidrių detalių, nes džiūnant jisai garuoja ir stikliukai paprastai aprūksta balta spalva, kurią nuvalyti netaip paprasta. Na ką, tai turbūt šiandienai tiek. Taigi apžvelgiant, susiklijavome šiek tiek detalių. Pasiklijavome ir metalų šiek tiek. Priminimas, kad reikia sekti abiejas instrukcijas, kad nepraleist ir nepramest, kada klijuojasi kas. Tai ir tiek. Galime progresuoti su klijavimu. Iki.